Per gaisrą senelių namuose šiaurės Japonijoje žuvo 11 žmonių, 8 vyrai ir 3 moterys. 5 senjorus iš liepsnojančio medinio pastato pavyko išgelbėti. Dar 5 žmonės buvo nesunkiai sužeisti. Liudininkų teigimu gaisro metu buvo girdėti keletas sprogimų, spėjama, kad sprogo dujų balionai. Nelaimė įvyko Saporo mieste. Prieš pusę šimtmečio statytas 3 aukštų pastatas naktį užsiliepsnojo dėl kol kas nežinomų priežasčių. Jis priklausė labdaringai vietos organizacijai, kuri rūpinasi finansinių sunkumų turinčiai senyvo amžiaus žmonėmis.